jeigu pačios lenktynės vyksta vasarą, taip daleiskim, nu, Liepos mėnesį, tai pas mus viskas prasideda kovo mėnesį. Viską, kol absoliučiai perrenkam, peržiūrim, viskas iš naujo turi būti susukta, patikrinta 10 kartų, peržiūrėta, kad tikrai viskas veiktų, plus testai, visokie važinėjimai, bandymai. Nu ir taip viskas susideda ir užtrunka tai daug, daug, daug mėnesių. Daug visokiausių pasikeitimų čia spalva, tai galim pajuokauti, bet palengvėjo pakabos nustatymai, parametrai, kinematika pasikeitė, variklio valdymo sistema pasikeitė, variklis pasikeitė, viskas pasikeitė, daug daugiau duomenų iš automobilio matom, tai vat, kaip ir klausiai, kadangi norim laimėti, tai vis po truputį ir tobulinam. Ir pati idėja, ir filosofija, ir mintis šito automobilio yra tokia, kad mes bandomės technologijas, gaminius, kažkokius tai kitus eksperimentus darome to, ką mes gaminame ir tiekiame kitom komandom, kitiem gamintojam. Čia jisai toks pas mus yra patapęs bandymų poligonu. Tiek, reiškiasi, kėbulo detalės yra pas mūsų dirbtuvėse pagamintos, pakabos detalės. Iš tikrųjų, nedaug yra likę automobilyje dalykų, kurie yra nepagaminti Lietuvoje. Šitas automobilis per anteną, kuri yra ant stogo, siunčia gyvai visus automobilio duomenis į kompiuterį, kuriame galime gyvai stebėti, kiek jisai naudoja kūro, kokios yra temperatūros, variklio, pavarų dėžės, diferencialo ar kažkokią kitą informaciją, kaip vairuotojai stabdo, kiek jie suka vairo. Tai, aišku, vairuotojams galbūt yra šiek tiek liūdniau, nes tos pasakos, kad ten nesisuka, nestabdo, nesigazuoja, jos yra tiesiog neįmanomos, nes tai iš karto matom gyvai kompiuteryje. Bet duomenų prasme, kas yra turbūt esmė ir visų smulkmenų prasme, tai čia yra didelis žingsnis į priekį, kurio mes tikrai labai norėjom senai, bet šiais metais pavyko tai įgyvendinti. Nu, po kapotu turime šiokį tokį jovaliuką, nes vėlgi detalių nestandartinių čia yra labai nemažai. Variklis, nu, iš esmės jis yra standartinis, nėra jame didelių pasikeitimų, šiek tiek didesni įsiurbimo išmetimo voštuvai ir velenėliai, o visom kitom prasmėm variklis standartinis išskyrus tepimo sistemą, nes naudojamas sausas, taip vadinamas, karteris. Jis užtikrina patikimą tepimą visomis sąlygomis. Todėl, kad yra ypatingo galingumo, didelio galingumo siurblys, paduodantis ir paimantis tepalą iš variklio, niekada nebūna tepalo tiekimo sutrikimų, kas gali baigtis labai liūdnai. Iš tikrųjų, šitiem automobiliam tai yra ganėtinai jautri vieta. Papildomi aušinimai, čia, kad vairuotojams būtų šalčiau, konkrečiai šito žarnos. Toliau matome visą puokštė žarnų žemiau, tai jos yra skirtos priekinių stabdžių aušinimui, nes automobilis yra ganėtinai galingas, sunkus ir stabdžiai iš tikrųjų yra labai dideli, bet pasak gamintojų, tiek ABS sistemos, tiek kaladėlių ir stabdžių diskų, jie jau tokiem automobiliam yra per maži, bet pagal dėl reikalavimų, kurie neleidžia naudoti GT klasės automobiliuose didesnių ratų, turim tai, ką turim, tai stengiamės ataušinti. Multifunkcinis vairas galbūt nieko nenustebintų, bet manau gausa mygtukų ir suktukų ir visokiausių kitokių dalykų ant šito vairo gali šiek tiek ir suglūminti. Bet tokia yra normalaus ilgom distancijom skirto automobilio
mygtukų konfigūraciją, nes čia mes galime ir pamirksėti posūkiais, ir pasireguliuoti praslydimo kontrolę, ir pasireguliuoti ABS nustatymus, ir pasitikrinti kūro lygį, įjungti valytuvus, persijungti ekrane kitą lapą, jeigu norime kažkokius kitus duomenis pažiūrėti, pamirksėti lempomis, jeigu trukdo priekį važiuojantis vairuotojas. Taip pat, kad viskas būtų greičiau, tai šitas vairas turi tokią funkciją, kad jisai nusijama, turi jungti, nereikia jokių čia kabelių su savim nešiotis, va turi tokį vairą. Šiaip realiai, be šito vairo šitas automobilis niekur nevažiuoja. Nes jeigu turbūt pastebėjote, kad pavarų perjungimo svirties nėra, nes pavaros yra perjunginimos tik tai lopetėlėmis, tai šitą vairą išsinešus, šitas automobilis tikrai niekur nenuvažiuos. Tai kaip GT3 klasės automobilis, tai yra, nu, Lietuvoje jų labai daug nėra, iš viso net nėra, čia Porsche Cup'ai tai yra silpnesnė klasė, kur vat, Lietuvoje matote daug mašinų, tai Porsche Cup automobiliai tai yra silpnesni. Šitas jisai yra galingesnis ir pas jį yra labai daug mechaninio prispaudimo ir aerodinaminio prispaudimo. Ir jis tai pasireiškia greitesnėse trasose, prasme, kur yra greitesni posūkiai, greičiau Palangoje tai sunkumumų išnaudoti ganėtinai. Tai tas skirtumas biškį susitraukia tarp tų labai labai galingų automobilių ir Porsche, bet nu vis tiek tai yra kažkoks tai lengvas skirtumas. Mums sunku įvairuoti. Jo, fiziškai tai yra sunku, ypatingai stabdyti labai sunku, kai stabdžiai yra be jokių stiprintų, be nieko. Tai kiek rate čia būna pas mūsų stabdymų, kokie 6-7 turbūt stiprus stabdymai, tai jėgų labai daug pareikalavo. Kiek turi jėgų, tiek spaudi visą laiką, tai nėra taip paprasta. Kaip pat gali atrodyti šono, kad čia su kondišinu ten ramiai savo vairą galiu sukiuoti. Ne, svajonėse čia nebent. Kokia temperatūra? Apie, šiaip nesam tiksliai matavę, bet nu, kaip geroje pirtyje taip. Apie, nu, ne super jau ten daug, bet 70 laipsnių ir labai, nu, labai tvankus oras. Nėra ko kvepuoti, nu kaip pirtyje realiai. Mėly Lietuvos gyventojai. Ateinančiais metais mes planuojame kamberį daryti 2,25. Kairiame rate, dešiniame rate darysime bet koks skaičius 0,4.